Gut. Taigi, šiek tiek pavėlavom. Taip, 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 ok, labas, labas, labas visiems, smagu matyti jūs. Taigi, šiandien tema čia prieš 3 valandas sugalvota. Taip, žiūriu, kad turiu laiko, pasilgo jūsų, nes antradienį buvo šventės, tai per šventės aš stengiuosi, aišku, nieko nedaryti. Duot laiko pabūti su šeima ar atitinkama proga. Taigi, prieš 3 valandas sugalvoju, kad reikia pravest live, paprašiau jūsų pagalbos, jūs man padėjote ir prirašėt klausimų. Daugiausia klausimų tai yra apie vaikus, ūkdymą, santykius su jais, jų ateitį. Aš klausimus nukopinu, jūs matote čia, tekstas yra, taip pat visi, kas yra čia gyvai, nežinau, ar gali būti negyvi čia, bet kas yra gyvai, galite užduoti klausimą, irgi bet kokią temą, jeigu jinai bus įdomi. Čia dėja, aš... Bosas, aš čia atsakinėjau, todėl aš pasirinksiu galbūt kurį įdomi man, kad pakapstyti ir aišku, aš rinkosiu visą tas temas, kurios, jeigu apie šias pakalbėsiu, papasakosiu, apmastysiu arba pasidalinsiu savo patirtimi, aš tikiu, kad tai gali praversti jums. Tai mano motivacija, tai man turi didžiulę prasmę. Taigi, tikėkime, nieko neužluš ir važiuojam. Eglė, Vytautai, Aurelija, Daiva, Aleksandra, Liuks. Visiems visiems labas, smagu jūs matyti. Ačiū už tą laiką, kurį skyrėt. Taigi, važiuojam į klausimus, pasakau, nesikuklinkit, rašykite, aš skrolinsiu ir atsakinėsiu. Pas mus va toks gyvas bendravimas. Kas matys YouTube, jeigu aš įkelsiu šitą video, aš tos klausimus irgi įdėsiu apačiu po video. Taigi, pirmiausia, aš turėčiau pasakyti taip, kad kadangi aš pats vaikų neturiu, tai aš turėčiau nepasakoti apie jos, ir aišku, daug kas to manipuliuoja, pasakydami ne jūs, bet daug kas, kad va, turėsi vaikų ir tada, bet matydamas tiek idiotų tėvų, vat išgirdot, ką aš norėjau pasakyti, taip ir yra, kurie tiesiog greuna vaikų ateitį, jų gyvenimą, be abejo, tam priežastys būna jų gyvenimas sugriautas ir su kurie nesugebėjo sutvarkyti. Todėl aš manau, aš galiu sau leisti ir morališkai jaučiuosi, sakykime, kad galiu kalbėti. Mokymus, kuriuos aš kūriau paaugliam, vaikam, tai aišku, čia jau reikia profesionalo, nes yra vaikų raida, bet paaugliam kūriau arba su paaugliu, arba su mamom, arba su tais, kurie turi daugiau kompetencijos tame. Bet čia mano moralinės nuostatos, jos niekaip nesusijusios ten, nei su tiesa, nei ką čia, su vidinė mano harmonija ir mano tokia, žino, sąžinė. Man tai svarbu, aš visą stengiuosi to laikytis, todėl, bet visgi, aš esu tas žmogus, kuris ne tik tai galbūt ten rašo ir knygas ir taip toliau, ne, ir įdomiasi žmogaus psichologija, žmogaus raida, ne paauglių ar vaikų, bet būtent suaugusių, verslų, žmogaus realizacija, savigūda, tai aš, aišku, daugiau suprantu, daug daugiau suprantu, negu tie tėveliai, kurie myli savo vaikus ir nori padėti ir užsiima savigūdą, bet neturi tiek laiko galimybių, dar kažkokio tai priežasčių, tiek užsiimti ir taip giliai to domėtis kaip aš. Tai va toks įvadas, kad jeigu ateina nauji žmonės, jie iškart klaus, kas tu toks, psichiatras, psichologas, tu ten vaikų daktaras, dar kažkas, nebūtina turėti specialybę, kas dažniausiai būna ta specialybė, tik tai kas išmokstama iš knygos, bet neturima nei patirties, nei noro to domėtis giliau arba daugiau negu reikalauja darbas. Ir dėja, mes turim pasiekmes, kad žmonės žino tą procentą, kiek yra laimingų, kiek yra skirybų, kiek visokių tragedijų įvyksta. Dėl to mane tai visada kabino tą prasme, kad man tai nepatiko, aš nenorėjau pakeisti žmonių, bet aš norėjau suprasti, kodėl taip vyksta. Ir vat šitų savo supratimų, tą ką žinau, suprantu, analizuoju arba turiu patirčių, aš dalinuosiu. Taigi, todėl nesakysiu tų gražių frazių, kad čia tik mano nuomonė, aš ne, dabar madinga, aš ne kočeris, ne motivatoris, niekas, bet pasisakysiu. Suprant, koks tai yra pudrinimas smegenų. Jau sakai ir atsakyk už žodžius. Vat tai yra tikra. Ir todėl mažai kas gali kalbėti drąsiai. Taigi, draugai, toks įvadas, tema jautri ir pabandysiu atsakyti iš savo rakurso. Kol kas nežiūriu su komentaru, o žiūriu va šitus, kurie yra. Taigi, Dovylė klausia, domina vaikų tema,
Teisingas įvedimas į gyvenimą, vaiko ūkdymas, kokiais būti tėvais, kad būtume tinkami pavyzdžiai savo vaikui. Visa, kas tai su to susiję. Nu, čia galėčiau 5 valandas kalbėti. Dovilė ir visi kiti. Žiūrėkite. Nu gerai, aš vis tik strategas ir logikas, ir, nu, kadangi ir kūriau, ir kuriu, ir kursiu verslus, tai aišku, gyvenimas mūsų irgi turi turėti strategiją. Jeigu jis neturi strategijos, neturim, sakykime, tikslų, jisai vėjo blaškomas ir galvosi, kad gyvenu kaip išeina, nežinau, ko noriu, nežinau, kur einu ir taip toliau. Čia neliečia Dovilės ir jos klausimą, bet aš turiu tą pasakyti, kad jūsų mąstymas keistųsi. Ir žiūrėkite, kaip įdomi gaunasi. Nuo ko pradėti ir ką daryti? Pirmiausia, ne nuo vaikų ir nedaug dieve, nuo noro tapti ne savimi, kad būti tinkamais pavyzdžiais jiems, pasiteisinami tom, kad aš dėl vaikų viską padarysiu. Nieko negalit jūs padaryti, jeigu nepadarėt dėl savęs tą, ką norėjot. Neįmanoma. Taigi pirma, reikia aiškinti su savimi. Aiškintis, tai yra pasistatyti veidrodį, sakyti, ko tu nori, koks tavo talentas, kas tave daro laimingu, ko tu bijai, kas tave džiugina, tai į su savimi įsiaiškinti, būti savimi. Antras žingsnis, kai įsiaiškini su savimi, supranti, ar esi tu tas, kuris gali, dabar kai dėmesio, mamos, neklausykit, išauginti savo vaikus. Sutiksite, kad ne visi gali būti geri mokytojai, treneriai ir taip toliau. Tam reikia tam tikro talento. Tai labai skaudu pripažinti, nors nežinau dėl kokios priežasties, tėvai galvoja, kad jeigu jis tėvas, jis viską žino automatu. Ir aš neliminuoju pastangų tėvelių, kurie ten skaito knygas, vaiko psichologiją ir taip toliau. Bet tada jūs turite pakeisti savo gyvenimą į tą vaiko auklėtoją. Bet tada kam apsiribuoti savo vaikais tik tai, tada auklėkit kitus, nu iš tikrųjų. Jeigu tai, ir va čia labai sunku savo pripažinęs, visigi nori, va aš čia vaiką šugdysiu, auginsiu, taip toliau, taip toliau. Bet iš kur visi tėvai, aš esu tikras, kad jie klysta. Iš kur jie galvoja, kad jie gali tai daryti. Todėl, kad tai vaikai, jų. Aišku, iš karto kila klausimas jums turbūt, tai ką daryti, dabar tegul bėgioja palaida. Ne, bet šitas suvokimas apie save, kad aš esu nei specialistas, nei profesionalas, neturiu ten tarkim, nu gerai, jeigu turiu patirties, tai pas mane ten šeštas vaikas, okei, tikrai daugiau žinai, negu buvo pirmas, bet aš kalbu apie tai, kad ar turi kompetencijos ir įgūdžių tai daryti. Ir tas šitas suvokimas atvers jums durys įsileisti į jūsų šeimą svetimus profesionalus, svetimus specialistus. Ko dažnai tėvai nedaro? Bet čia kai pradėti tik nuo savęs, savo pokyčių. Įdomi koncepcija. Pasakykit, va dabar aš pakapščiau giliai, pasakykit, tai netiesa, nežiūriu su komentarus, gal ten keikit mane. Bet ašgi jūsų pusėj, ne, ašgi ne prieš jūs, aš jūsų pusėj. Sekantis etapas. Kas yra vaikai? Dažnai tėvai galvoja, kad vaikai tokie kaip jie. Nes, nugi, iš mūsų atėjo, mūsų genetika, mūsų ten paveldamumas, palikimas ir taip toliau, mes čia gyvenam, jie bus kaip mes. Nu, gal profesija patys pasirinks. Bet profesija tai visiškai ne tai, apie ką reikia galvoti. Vaikai gali absoliučiai skirtis. Ir čia labai geras pavyzdys, čia irgi vėl badau jūsų mąstymą pakeisti. Pasimatot, pa žmogų gimsta žmonės, kūnų. Jo, nu, logiškai, ne? O pas gyvūnus gimsta gyvūnai. Nu, kūnų irgi, nu, turime ne, kad fizinis tas kūnas. Pa žirafą negims dramblys. O pa žmogų gali. Svetu, mistika. Pas mešką negims vilkas. O pa žmogų gali. Ir čia sekatis žingsnis suprasti, kas jūsų vaikai. Šito nesuvokius, apie kokį pavyzdį, apie kokią profesiją mes galim kalbėti. Kas jie tokie? Tokie ne tai, kad žmonės, visiems reikia ten, žinau, mokslų, taip toliau. Čia akivaizdu, nu kam apie tai kalbėti?
kame jų talentas, kokia jų energetika, kokiam archetypui, tipui, psichotipui, koks skirtumas. Nu, imkit pavyzdį tą visiškai netinkamą horoskopui, pavyzdžiui. Ne? Nu, vat pavyzdžiui, įsivaizduokit, yra 12 tipų žmonių, jūs irgi. Ir vat jūsų vaikas vienas iš 12. Taigi, kaip svarbu suprasti? Nu, svarbu suprasti, svarbu suprasti. Ir kai šitus dalykus įsigyvendinat, jums, turint tokią strategiją ir turint tokius tikslus, čia geri ketinimai gidovylės, ne, jinai nori sėdėti, jinai sako, ką vaikai, cit, čia sėdėk, mama pasakė, tėtis pasakė, čia padarysiu iš tave žmogų, jinai taip nesako. Ir tada, kai jūs šiek tiek pamatot jį per veiksmus, ką jis daro, ko jis siekia, kur pasilenk vaikas gaunasi, jis pradeda pastebėti ir pamatyti, koks jis yra, ir dabar žiūrėkite, ir pati sunkiausia užduotys dabar laukia. Po šito viso. Ir reikės, teks tokia karma, jam padėti nueiti ten, kur jis nori. O va čia sunkiausia užduotys. Kodėl? Pasakysiu, daug kriterijų. Nauja karta nesupranta mūsų, mes jų. Jie nori visada kažkokių nerealių dalykų, kaip ir mes su mūsų tėvais. Jie nori visada iš mūsų tų senų dalykų, kurie buvo jiems svarbus. Mums jie netokie svarbus. Mūsų vaikam iš šis kosmosas. Tai va čia, tarp kitko, ne tai, ką aš susakiau, va čia sunkiausia. Apibendrinant yra toks dalykas. Meilė. Dievas yra meilė. Jo? Meilė, kūrybinė energija. Meilė, kada tu myli, tu gauni energijos. Ir tą energiją reikia atiduoti tik tai stengdamiesi padaryti tai, ką žmogus geriausia. Ne ką jis nori. Nu, jeigu vaikui duoti, ką jis nori, tai sakys, 2 dėžės ledų, kilogramą karamtuškių ir žiūrėti multikus. Ne, ne. Kas jam geriausia. Bet be meilės jūs būsite kokie? Despotai. Jo, prievartautojai, versi daryti, ką jūs norit, ką jūs manot, pagal jūsų ten nuostatas, pagal jūsų pasaulio supratimą ir taip toliau. Statusą, nu, aplinką, ką kaimynai pagalvos. Bet jeigu jūs mylit, meilė, jo, atiduosit, tada jūs darysite tai, kas jam padės, jam, bet per jo patalėdus, per jo pašaukimą, per to, koks jis yra. Ir tai, ką aš pasakiau, su to, aš nežinau, nu, aš paskaitysiu jūsų komentarus, gal sakysit, ne, čia galbūt, bet pažiūrėjau, aš nematau giliau, ką galima iškapstyti. Paskui ant šitos strategijos galima sustatyti viską. Gal tokie mokslai, gal tokia mokykla, gal ten ir taip toliau, taip toliau. Nu, Dovilė, čia tokia tėma platybė. Taip, okei. Okay. Taip. Okei, okay. Jeigu su šio klausimo nėra. Nu, Vaistė rašo, vaikas yra asmenybė. Absoliučiai teisingai, būtent. Jinai nesusieta nei su mama, nei su tėčiu. Jis yra atskira asmenybė. Dažniausiai nepanaši į tėvus. Jeigu panaši, pasisekė jums palaiminti. Nu, kaifas, kada toks kaip tu. Hop, super. Suprant, aš turiu, iš tikrųjų, draugų, vaikystės ir iš mokyklos, kur ten tėvas karininkas, sūnus karininkas, ne, pavyzdžiui, viskas okei. Okay. Pats norėjo eiti, nu, suaugęs. Tai čia okei. Okay. Taigi taip, vaikas yra asmenybė, atskira nuo jūsų, bet jūsų užduotis kaip tėvų suprasti, kas taip yra asmenybė. Tai yra tigras, tai yra dramblys. Tai yra, nežinau, voverė, kas nors, suprasti, nenorėti, kad jis būtų tigras, nenorėti, kad jis būtų vėžlys, kuris ten sėdėtų pas mamą, pas parnelių ir jinai jam darytų mišrainį. Čia nėra meilės, čia yra egoizmas. Taigi, okei, važiuom toliau. Jolanta, klausimas toks, toksiniai santykiai poroje. Turbūt, kad pakalbėti man apie tai. Žiūrėkite, nu, jeigu aš visada stengiuosi atsakinyti ir kapsyti, net ir kabinėdamasis prie žodžių ir frazių, tai man irgi atveria į daugelį dalykų supratimą. Toksiniai santykiai, apibūdinkit, kas yra toksiniai, įsiskiria toksinai, absoliučiai teisingai. Žiūrėkite, kaip įdomiai. Labai įdomiai. Aš pradėjau paskutiniais metais domėtis mokslu. Kodėl? Nu, aišku, neurofiziologija, neurobiologija, jo, šitais dalykais, kas susijęs su protu, žmogaus smegenimis,
sinapsis ir visokie dalykai. Čia įvyko netyčia, savaime, ir pasirodo tai, ką aš ten tyrinėjau ten paskutinius 8 metus apie žmogų, iš tikrųjų aš tyrinėjau ezoteriškai. Tai yra, nu, mano didžiulės patirtis, aš daug matau, daug bendrauju, daug, nu, daug darau visko ir iškai vyksta daug visokių įvykių, per kuriuos aš suprantu vienokius kitokius dalykus. Mokslas daro tą patį, jis daro tyrimus. Jo, žmogus, aš kaip žmogus patiriu patirtis, tai yra daug visko darau, o mokslas daro tyrimus, klinikinius, nu, įvairius. Ir žiūriu, kad mano visi tos išmąstymai sueina su mokslu. Be abejo, aš galiu klysti ir mokslas gali klysti, nu, viskas čia, viskas manoma. Ir kodėl, prie ko aš vedu? Toksiniai, toksiški, toksiniai santykiai, reiškia, įsiskiria toksinai. A kaip jie įsiskiria toksinai? Galima sakyti, kad mane žmogus kažkas pykdo ir taip toliau, bet jisai ta žmogus, su kuriuo jūs jaučiate, kad jums šie santykiai toksiški, jisgi jūsų neliečia, nemuša ir nenodija ir bada pildomas toksinus. Bet toksinai įsiskiria. Ir jūs galite ir susirgti, ir numirti, ir taip toliau. Žiūrėkit, kaip įdomiai vyksta. Žmogus, aš dabar tos terminus nežinau, nu, aš ne mokslininkas, nepretenduoju, bet aš principus, o jūs norėsit pasikapsysit rasit. Pasirodo, žmogus, kaip, kuriame, nu, viskas sudaryta iš atomų, iš energijos, mokslininkai taip sakė, aš šitą nežinojau. Aš tik ezoterinius dalykus žinojau, iš tikrųjų, ten žmogus leidžia pozityvą, žmogus leidžia negatyvą, nu, žinot, visi tai žinot. O dabar mokslas įrodo tai, įrodo, suvizduokite, klinikiniais tyrimais. Kadangi jo sugebėjo pamatuoti ten, pamatyti, jo užfiksuoti fotoną, o fotonas, sakykime, kaip energija. Ir jeigu žmogus, kadangi jis energija, iš jo sklinda energija, sakykime, ir dažnių vibruoja tam tikrų, ir sklinda energija, ir jis įsijunčia tos fotonus, kurie eina keurai pro viską. Fotonai eina keurai, jam nėra sienų, nieko, jis eina keurai. Ir žmogus, jeigu pasirinka nekęs pasaulį, ieško tik negatyvą, būt toksišku, jis įskleidžia toksiškus fotonus. Ir jie eina pro jūs. Ir jūs, nu, tikrai jūsų gyvenimas negerėja. Va, kas yra iš tikrųjų moksliškai toksiški santykiai. O jeigu to netikėt psichologiškai kažkur, tai mūsų reakcija tą žmogų, tai toliau, pavilnių reikia siūs tą žmogų. Pavilnių. Subtiluoju, aš nenoriu tos remarkas tokias daryti, žinai, tokias. Bet čia, jeigu jūsų pozityvus, čia ne dėl to, kad jūs egoistas, nu, jūs suprantat, jūs protingi žmonės, domitės, reikės jūs pavilnių, nes jis užkrės jūs, sužalos smegenis, kūną, realiais toksinas. Vat toks vat įdomus atsakymas, Jolanta, ačiū už klausimą. Eglės klausimas, toksiški santykiai, darbas už mažą ar didelį atlyginimą, paminėtus kitų žmonių, čia tiemos būtų aktualios. Nelabai suprantu, žinokit, Eglė, patikslinkit man tą klausimą. Čia Eglė Sabaliaus skaitė. Tai ką tai reiškia? Toksinius atsakiau, darbas už mažą didelį, nežinau, čia labai plati tema. Roma, būtų puiku įdomu paklausyti, dėl ko moteris pyksta ant vyrų, kokios giluminės priežastys gali būti. Gerai, nu, čia platu. Čia platu, iš tikrųjų, aš džiaugiuosi, kad man pavyko įrašyti mokymus apie santykius. Tai yra 2 mėnesiai, 16 pamokų, ir mano žmona įkalbėjo, kad jinai irgi rodytų savo požiūrį į Romą. Tai labai, nežinau, Roma, ar santykių BC, ne, turbūt nepraėjo santykių BC. Suprantate, įsivaizduokit, kaip įdomu. 2 žmonės, kurie užsiima savigdą, giliai kapsto, yra tiemos. Ir o tema yra, ir aš atsakau savo požiūrį. Vat, pavyzdžiui, kodėl vat, pyksta, vat, Roma klaus, kodėl pyksta vat, moteris ant vyro? Ir aš atsakau, suzdokit, aš atsakau, esu tikras, kad taip ir yra. Ir visi sako, ir ateina žmona, visi sako visiškai kitaip, arba kitaip. Ir aš sėdžiu, man šokas, taip, ta prasme. Taip tau yra, įsivaizduokit, reiškia, mes skiriamės. Ir iš esmės, prie lyčių pritraukti, kad čia lyčių skirtumai, aš jau manau šiam laikmetį negalima. Ne. Manau, galbūt ten prieš 80-100 metų, kai moteris negalėjo realizuoti savęs, negalėjo balsuoti, neturėjo teisės ten, nežinau, gauti vairuotojo pažymėjimą,
dirbti, užsidirbti ir taip toliau, taip toliau. Galbūt tada buvo galima sakyti, kad vat, kažkokia tai yra gyvenimo nesupratimai, ten atsiprašau moterų, ten boba sėdi durna namie, o vyras vat, ten kažkoks, bet vyras turbūt su vaikais nemokė elgtis, ten nežinau, kaminti valgyti, galbūt jo ir jinai sakytų, kad tas dėdas nieko nesupranta apie ten kokią nors namų ruošą, tarkim. Bet dabar aš manau, kad lyčių skirtumas negalioja. Tada kas, kodėl vyksta konfliktai? Kodėl? Aš manau, kad yra, aš manau, kad niekada nedings niekur moteriška vyriška energija. Niekada nedings. Ir jos skiriasi, akivaizdu. Tai yra in-yang, tai yra balansas, pusiausvyra. Reiškia, atitinkamai mes nepriimam moteriškos energijos, o moteris vyriškos. Ką tai reiškia? Nu, moteris su moterim ne taip pykstasi kaip su vyrais. Kodėl? Nes tarp mūsų mergaičių, vyrai, bernai, jiegi neblogai sutarė. Aš nežinau, kokie ten biznį, dar kokio nors ten ego, ten kažkas dar. Bet turime, kad nu, normalūs, adekvatūs, suaugę žmonės, jie nekonfliktuoja su tos pačios lyties, bet ne lyties, o energijos. Mūsų skirtinga nu, ta energetinė prigimties. Galima tai pritempti prie kūno. Taip, prie kūno, okei, okay, bet aš nieku ne iš tos prigimtinės, ne prigimtinės, o iš tos civilizuotos, nu, kaip civilizacija mus keičia. Gal mes ten po 100-200 metų, gal vėl mes grįšime ir ten moteris tik namie sėdės, ir tai bus vau, wow, kaip dabar jūs norite realizuoti save, būti nepriklausomas ten ir taip toliau. Bus atvirkščiai galbūt, pavyzdžiui. Niekas nežino, ne? Bet iš esmės tai yra energijų skirtumas, polių skirtumas, kaip tik norite. Ir va šitas, o kaip suprasti tai, kas nėra, nesi tu? Kaip? Kaip suprasti? Nu, tu pavyzdžiui, jo, vat visiška grina moteriška energija. Visiška. Vienaip jauti, žiūri dalykus, nu, taip kaip žiūri moteris. Tai nėra kažkaip blogai ar kažkaip, bet turime, kad, nu, vat taip to matai. Vat taip. O vyras ateina su savo ir sako, aš matau vat taip. Ir konfliktas. Todėl vėlgi, ne, kaip su to susitvarkyti, man visada įdomu, priežastys, nu dabar sakyti, va, priežastys ir ką daryti jums su tai. Bet kaip sutvarkyti, bet būtent tas suvokimas, kad mes skiriamės energetiškai, sąlygoja santykių konfliktus ir mums priežastį dirbti su savimi, kad suprasti, kad taip, vat mes skiriamės. Tai neišspręs, nes dabar, nu gerai, mes skiriamės ir ką, bet tai tas mąstymas, kad dabar aš pykstu, arba ant manęs pyksta, ne dėl to, kad aš blogas, kreivas ir ten manęs nemyli, o dėl to, kad manęs nesupranta. Nesupranta. O kodėl nesupranta? Tu, kad negali suprasti. Nu, negali suprasti. Kaip suprasti? Kaip suprasti ne tokiu kaip tu? Kaip gali, nežinau, triušį suprasti tigrą? Nu, kaip jis sakys? Nu, va, tigras, matai, tigras, o aš triušis. Jis mane turi suvalgyti. Tai ką aš čia bėgsiu nuo jo, ne? Tai tegul valgo. Nu, negali tu taip. Nu, negali. Ir tarp kitko šitą dilemą, aš norėčiau, net ne dilemą, problemą išplėsti. Šitie konfliktai tarp žmonių, pyktis ant žmonių, kurie nėra tokie kaip mes, kurie nėra atsažiningi, nėra atsakingi, nėra darbštus, nepadeda kitiems, arba kokie nors, nežinau, nu, kažkokie, netokie kaip mes. Mesgi pykstam ir nepriimam jų dėl ko, nes jie nėra mes, jie skiriasi nuo mūsų. Ir mes nesuprantam, kodėl, kas man yra gerai, jam blogai, arba kas man blogai, jam patinka. Kas yra, mes sakome, kas su to žmogum negerai, bet jis yra kitoks. Ir čia labai sudėtinga, ir jeigu jūs mane žiūrite taip seniau, jūs girdėjote, kad aš praeitais metais užduotį tokią pastačiau, tai visiškai pakeis mąstymą ir neklausyti žmonių, ką jie kalba, o vat matyti jų tikrų motyvus, tikrus. Nes, pavyzdžiui, aš kaip pasakau, aš laikausi žodžiu, o žmonėms, pavyzdžiui, nesvarbu. Ir jie ne iš blogo daro, kad apgausiu. Jie va taip šneka. Nes taip pagalvoja. Bet rytoj jau galvoja kitai. Jie tokie, jie neblogi. Jie yra tokie. Ir va šitas suvokimas, jeigu jūs taip persusinksit, jums padės susigyventi su žmonėmis. Tai yra nepyk, nekonfliktuoti, nes, nu,
atsidusit, sakysit, nu ką, ok, nu jis yra toks. Toliau koks dar kitas instrumentas? Ieškoti kuo panašesnių į save. O mes niekada neieškojam panašesnių į save, ne? Mes sakom, priešingybės traukia, santykiuose turi būti kas ten aistra, tai aistra ten kažkokia susipykso, susitaiko ir taip toliau. Tai yra mes dar pasunkindavom savo padėtį, gyvendami, būdami su žmogumi, kuris visiškai priešingybė mums. O reikia ieškoti saviškių, saviškių. Taip, o žiūriu jūsų komentarus. Dimantė rašo, mokslas pradėjo pykti su savimi, tapti su savimi. Taip, nu jis mato, kad jau nelimpa tie visi įrodymai, tie visi tyrinėjimai, kas buvo, jos konfliktuoja pats su savimi. Taip, bet aš manau normalu, nes jeigu jis nekonfliktuotų ir laikytųsi tų visų pasenusių dogmų, tai jau geriau jis tegu konfliktuoja. Taip, ok. Taip. Taip, taip, taip. Inesa klausia, ar galima pykti ant vaikų, ar reikia pykti ant jų, jeigu netinkame pasielgę. Nu, Inesa kalbėjo apie žmogišką prigimtį. Nu, dabar vat, nu, jeigu tu galėtum nepykti, tu nepykti. Jeigu tu negali, tu pyksti. Nu, kaip dabar? Jeigu tai, kad tu neparodysi pykčio, o laikysi savyje, tai yra daug blogiau, negu tu parodysi. Bet dabar čiagi net, atsakymas netenai. Suprantat, netenai. Mes iš visą nieko neturim pykti. Tai yra emocinio intelekto stoka. Nesa, neįsižeisk. Ta aš irgi su kurios mokymus. Tai yra baziniai, nežinau, reikalavimai turbūt žmogui, kad čia išgyvenčiam pasaulį. Joks pyktis, jokia agresija neturi būti niekam. Bet aišku, nereikia būti ten to boružėlė, kurią gali daryti, ką nori. Ne? Kaimynas ateit, prikakuot po kelybėlį, jūs sakot, nieko tokio, išvalysiu. Kartais reikia galbūt ir nu, apsiginti, bet liečiant šeimą, ką reiškia pykti? Tai reiškia nesuvaldyti savo emocijų, dėl to, kad jie elgiasi ne taip, kaip jūs tikėjotės ar norėjote. Bet jų polgiams yra visada atsakymai. Jeigu jūs lavina save, kodėl taip elgiasi, reiškia, nepakankamai drausmės arba nepaaiškinamai jiems kaip suaugusiems žmonėms, kad pavyzdžiui va, ten kažką sudaužys, sulaužys, tai yra kažkokia pasiekmė, tai yra jie nelavinami atsakomybės, pasitikėjimo, rūpesčio kitais, tai yra kitur problemos. O mes norime, kad tarkim, nu nežinau, gerai, apibendrinat, vis tiek pirmiausia, kad suvokti kažką, reikia valdyti savo emocinį intelektą, nes per negatyvias emocijas, tai yra kas pyktis, tai neapykanta, agresija, neįmanoma pamatyti tiesos. Todėl pirmiausia reikia dirbti su savimi, kad išsivalyti. Po to, kai išsivalai ir nebepyksti ant pasaulio, tu pradedi matyti tiesą. Ir tada tu gali eiti kažką keisti jame. Bet ramiai, adekvačiai, logiškai, o ne su agresija. Nes mūs visus, va, žmonija ir pagaunant šitų dalykų, kada priverčia tautas kovoti tarp pusavį, supriešina tautas, būtent dėl šito dalyko. Šitie geri, šitie blogi. Tu pasielgiai tinkamai, netinkamai. Tu geras ten patriotas, tu blogas patriotas. Tai yra žaidimas, būtent kad sukelti tautoms nenaudingas. Nenaudingas absoliučiai. Bet naudingas kažkam kitam. Todėl Nesa, emocinis intelektas, po to, nu, žmogaus psichologija, psichotipai, testai, savęs pažinimo, viskas tai yra, viskas yra sukurta, nebūtinai pas mane, bet iškokit rasit ir tada suprasit ir vaikus. Nes, matot, aš negaliu dabar per ten valandą išdėsyti, kaip gi vaiką tą įves, kas dabar vyksta, nu, dar kartą.
O kodėl taip yra? Įdomiai. Nežinau, šitas video ar verta dėti į YouTube, bet vėl palūžo. Tikrai pykstasi. Tikrai pykstasi. Tikrai pykstasi Facebookas su Apple. Kas matys šį įrašą, sorry, kad tai nutrūksta, nes Facebookas nutraukė transliaciją. Taip, technologijos, a? Reikės gal YouTube'o? Taip. Draugai, antras dublis. Antras dublis. Kosmosas? Va tau, trilijoninė kompanija. Palauksiu vėl, kol jūs susirinksit. Dar keletą klausimų atsakysiu, nes jau. Taip, matau. Aha. Gerai. Labas dar kartą, draugai. Trečią kartą jau. Mes čia su jumis. Pora klausimų. Gerai, niekur nepabėgat. Puiku. Aš iš naujo paleidau laivą, bet galbūt gražino. Nežinau, gal Facebookas gražino, gal atgal. Tai aš pamačiau, kad dar keletą klausimų yra. Taigi, šiaip nemalonu. Tai nežinau, jeigu taip dar kartą darysis, tai manau bandysim tada per YouTube'ą. Nors YouTube'as priklauso tam pačiam Facebook'ui. Jo, matau, kad. Aha, gerai, jūs jau grįžot. Ok. Taip, ok. Gerai. Ok. Gerai, draugai, taigi aš kaip ir tą klausimą atsakiau, dabar yra dar keletą tokių klausimų. Taigi, iškart pradedu, ne? Tęsiam apie vaikus ugdymą. Teisingų vertybių sustatymo tema vaikystėje. Pamatiniai požiūrio formavimo klausimai į darbo, atkaklumo, savivertės, disciplinos, ilgalaikių tikslų formulavimo, temas paties vaiko pasaulėžiūroje sąmonėje. Čia Jūratė uždavė klausimą. Mato, dabar taip kaip jūs paklausėt, jums geriausiai iš vis nesikišti į vaiko, nežinau, vaiko gyvenimą. Viską, ką jūs dabar įgarsinot, suteikia mūsų visuomenė sociumas. Darželis, mokykla, universitetas, darbovietės. Suteikia. Ir nereikia jums ten kištis. Nu, dabar viskas tai yra.
draugai. Bet aš kodėl čia esu? Čia yra, aš esu ir kalbu tiem, kuriem netinka mūsų sistema. Netinka. Ir jie ieško kažkokios tai kitokios. Tų teisingų vertybių. Nes čia, jo, teisingų vertybių sustatymo tema vaikystė. Ir jiems tos teisingos vertybės, kaip ir man, dėl to aš čia susėdžiu, man netiko nei mokykla, nei darželis, nei ta suknista tarybų sąjunga ir toliau tęsiantis 30 metų, kas vyksta, man, pavyzdžiui, netinka. Ir reiškia, jeigu man netinka, aš nenoriu nei sau, vaikam aš negaliu nuspręsti, jim gali labai patikti mokyklą ir sakys, man čia nerealiai, aš noriu mokinti dešimtukas, viskas, alio, aleluja, bet aš tai atsakinėjau prieš tai. Į Dovilės turbūt klausimą. Atsakiau. Todėl čia vat irgi klausimas jis geras. Bet tai duoda mums viską, mūsų sociumas, mūsų aplinka, mūsų pati švietimo sistema, teisinė, visa tai, kas sukurta, civilizacija, jinai duoda tai. Ir iš esmės, jeigu netinkama, jeigu jūsų vaikų, jums gal tinkama, pavyzdžiui, vaikų ne. Arba atvirkščiai, jums ne, o vaikų taip. Dabar jeigu sakysite, ok, man netinkama ta sistema, vat netinkama ta sistema, ir matau, kad tarkim vaikas irgi jį tą sistemą laužo, jis nėra laimingas, jis nenori paklūsti idiotiškiam įsakymam, eilėraštukus mokinti ir taip toliau, kuris sako, jam reikia, jis nenori mokykloj pamiršti savo svajonės, jis nenori būti kaip visi, jūs suprantate, kad yra žmonių skirtumai, vat vieni nori būti kaip visi, vat neįsiskirti, o kiti nori būti individumai. Tai vat aš tiem individumam kalbu. Aš niekada nesupratau žmonių, kurie nori būti kaip visi. Negaliu patart nieko. Nu ką, eikit į mokyklą, universitetą, suraskit darbą ir gyvenkit, kaifuokit, džiaukitės, o kokia problema. Nežinau, ką pasakyti. Tai viskas sukurta. O vat tokiem kaip man, tokiem kaip daugumai čia, nėra sistemos. Ir aš bandau jo sukurti mokymų dėka, knygų parašytų, alijansio mokio sistemos, nu ir toliau pažiūrėsim, kas bus. Aš ne vienas toks pasaulio be abejo, kuris vat, netinka esantį sistemą, visą tai, kas yra sukurta. Aš niekada nesakau, kad tai yra blogai. Ne, vat kiti kažkaip supranta galbūt, va, tau netinka, tai yra bloga. Aš nesakau, man netinka. Nesakau, bloga. Kažkamgi gerai. Taip, pažiūrėsiu jūsų klausimus. Taip, ok. Kestutis užduoda. Nu, manau, kad supratot, ne, kaip aš, ką aš turiu minėti. Klausimas, kaip manai, kodėl dauguma žmonių visiškai aklai tiki bet kokią ir iš bet kur gaunam informaciją ir patys jos netikrina? Kestutį. Nes jiem taip yra geriau. Yra žmonių, kurie nemėgsta galvoti. Vat, nu, nenori jie galvoti. Nenori keistis. Jie nori, kad būtų viskas stabiliai. Nu, pagalvok, žiūrėk, Kestutė, kada lengviau gyventi? Kada tu sako, ką daryti, ar kada reikia pačiam sugalvoti, ką daryti? Tai aš jau kada tu pasak, a, ok. Viskas. Nu, krizė. Atleidu iš darbo, nu, atleidu. O tai tu nekovoji ten, arba nebandai pakilti. Ne, o tai ką? Ne. Ok, važiuojam toliau. Jeva, taip, šiandien su nuotykiais. Lilija klausia, turiu sūnų, jam beveik 2 metai, problema yra tai, kad jis patekėsi tam tikrą aplinką namus, būtent tik ten rodo savo emocijas ir nepasitenkinimą. Ieško apsaugos mano, vaikai juk švarus. Ar jis jaučia negatyvę aplinką, kuria galėtų būti priežastis? Nu, labai sudėtinga, mažai informacijos, bet tikėtina taip. Žiūrėkite, šiaip vaikai geriausia, daug geriau, nu, ne geriausia, o vaikai daug geriau adaptuojasi ir prisitaiko prie aplinkos, nes jie lankstus. Jie neturi vidinių dar tokių trigerių, tokių, kaip sakym, jie nėra, nu, grubus, nerangus, jie lankstus ir jie
Ir čia jo toks yra susiderinimas su ta aplinka, va toks. Jeigu jis negali ją integruotis, su ją susigyventi, tada jis ką daro? Eina tada pas mamą ar pas tėtį ir jį ten zyzia, nori namo, kažką ten dar, ne? Tam, kad, nes jis negali. Jeigu ten būtų įdomiau, Lilija tikrai buvo, kad jis ateina, susidraugoja ir sako, ne, mama, nenoriu namo, noriu būti čia. Jis integravosi. Reiškia, ir reikia išlaikyti, stengtis išsaugoti vaikų lankstumą. Nes pasaulis nėra statiškas, jis nuolatos kinta. Ir kai mes tampam tokiais, nežinau, stobriais, tokiais statiškais, tokie, ne, va, taip, aš eisiu iki galo, mes sugriaunam savo gyvenimus, nes reikia būti lanksčiu ir santykiuose, ir veikloje, nu, visur. Nes viskas labai keičiasi. Todėl, nu, vaikai, tu sakau, per mokyklą eina ir jos ten atpratina mąstyti. Neišsigalvok, nustok svajoti, turi būti va taip, reikia daryti kaip reikia, o ne kaip nori. Ir jie praranda tą. Nu, ne visi, bet. Todėl, Lilė, tik va tiek galiu pasakyti. Taip, Ždanas, kaip galvoji, nuo kiek metų galima duoti skaityti vaikų savykdus knygas ir ką manai apie knygą? Pažadink save milžiną. Žinok, Ždanai, žinok, aš dabar bandau prisiminti, ar aš vat, mačiau kažkokias tai žalojančias knygas, skaičiau žalojančias knygas ar knygos, kurios kenkia. Negaliu prisiminti, aišku, aš neperskaičiau milijonų knygų, bet nu, dešimtis tūkstančių tikrai. Aš tik matau knygas, kurios tinka tam tikro gyvenimo etapų. Bet žmonės dėja su ta knyga ten gali gyventi 15 metų. Tai reiškia, jie neaugo ir neprogresuoja. Tai čia daug didesnė problema negu tinkama, netinkama ir amžius. Antras dalykas, Ždanai, nebijok dėl lošis ir vaikų ir mūsų žmonių. Mes galim priimti informaciją tik tokią, kokią galim. Aš taiko, aišku, taip daugiau suaugusiam. Galim. Mes negalim priimti, nu, tiesiog įsisavinti informaciją, kurias mes nesugybam įsisavinti. Mes galim įsisavinti nu, šiek tiek 20% jo kažkiek naujo. Mes negalim 100. Nu, negaliu aš paimti ir paskaityti jo kvantinės mechanikos arba kvantinės, kurios ten fizikos, ne, knygą, formulės. Aš nesuprantu, ką aš ten, na, nu, pamatysiu ten skaičius, raidės, atpažinsiu tai. Tai kiek čia bus procentų? O formulės, visus išskaičiavimus aš nesuprasiu. Tai ar bijot man duoti dabar kvantinės fizikos knygą? Nu, nėra ko bijoti. Todėl aš manau, kad nereikia bijoti duoti. Bet klausimas, koks, kaip skatinti skaityti, čia jau, aišku, menas. Čia menas. Aišku, pradėti nuo lengvų įdomių. Nu, kaip vaikų. Nu, kas gali būti vaikų? Pavyzdžiui, ten 2-3 metai. Nu, ką jis gali... Nu, 2-3 metai. 5 metai, 6 metai, 7, ne? Ką jis gali jam būti? Kvantinė, nu, čia labai reta. Reiškia, jam bus koks nors ten Jack Londonas, ne? Kažkokios pasakos, kažkokie nuotykiai, ne? Ir po truputuką jis įsitrauks. Ir duoti jam visų didingesnės. Ir taip po truputuką. O pažadinti savo milžiną, man atrodo, čia Tony Robinsono, ne? Tai ne, nu, o kaina, jinai gera, žiūrėkit, nu, mane, bet kokia knyga gerai gyvenimo etape, kažkokiam, ne ta pati Biblija, bet jeigu tu tos Biblijos, jo, mėgi ir ten meldiesi ir ten kažkur, ir pas tavo gyvenime nieko nesikeičia, tu nesijauti laimingas ir tu lauki ten, kad po mirties bus rojus, nu, tai jau kažkokio nelabai gerai. Bet jeigu tai yra gyvenimo etapas ir tu lipi į viršų, tavo gyvenimo kokybė, jo, todėl, Manau, kad nieko blogo, tiesiog reikia žiūrėti, koks vaikas, visi skirtingi. Aš pradėjau skaityti fantastiką, kur, nežinau, ten niekas neskaitė ir su kokias knygas, tokios kaip Karas taika. Ten jo mokykloje, nežinau, gal ten 8 klasėje. Kas mano aplinkoje, nu mano klasėje, niekas neskaitė tokių knygų, sudėtingų, ne? Neskaitė, neįdomu buvo. O at man buvo įdomu skaityti, nors aš nebuvau užsidaręs vaikas, kuris ten sėdė namie, nu, tai sportuodavau ir kėmė duodavus ir... Ir visokių šposų darydavo viską. Bet man patiko. Patiko Jules Verne'as, patiko Ray Bradbury'is, patiko, aš skaičiau, kaifavau, galvo, nerealu, koks kosmosas, ten laivai, fantastika, kitos planetos. Žiūrėk į vaiką. Taip. Lilija, nu, vat, matai, Lilija, jo, aš kaip galėjau atsakiau informacijos. Reikia. Taigi, draugai, viskas, kol nesibaigė,
Aš baigiu tada laivą. Nežinau, kodėl taip yra. Jeigu dar kartą darysime, ar tai bus, nu tada mes pereisime į YouTube'ą. Ir tada dėsiu čia nuorodą, ateisite į YouTube'ą. Tikiuosi, visi turite YouTube'ą. Parašykite, ar visi turite. Jeigu patiko, buvo įdomu, laikas, pasidalinimas. Taip, va, Aurelija dar klausimą. Gerai, paskutinį Aurelijos klausimą atsakysiu. Taip, dukra ir sūnus buvo auklėjami vienodai, diegiant tas pačias vertybes. Rezultatas šokiruoja. Dukra sėkmingas pozityvas, sūnus atvirkščiai. Nu čia matot, gali būti taip, kad gal tos vertybės ir visas tas auklėjimas, ne, nu sakykime, ten gerbk mylimą, ne, rūpinkis kitais, prisimk atsakomybę. Nu, man apie tai nereikia pasakoti, jūs žinote visą tai, ne? Ačiū už ačiū, jo, dėkuokit, dalinkitės, aš atsakinėjau į pabaigą ir baigsiu. Suprantat, viskas gerai, bet gali būti taip, kad jūs lyginat nevienodus žmonės. Žiūrėkit, pasakysiu labai tokį dalyką. Vėl žiūrėkit, pasirodo yra dalykas, o aš girdėjau čia. Nežinau kur, bet vat irgi mokslas pasirodo. Pasirodo. Žmogus. Tai yra, žmonės turi skirtingai funkcionuojantį džiaugsmo galią. Džiaugsmo galią. Jūs atkreipiu dėmesio, kad kažkam, nežinau, ledai ir jam ten visą dieną jis laimingas, o kitam, nežinau, kompiuterį ir jis sako, nu okei. Okay. Ir jis nėra blogas. Žiūrėkit, kaip įdomiai. Yra nu, skalė, jo, džiaugsmo. Ir įsivaizduokite, kad mes ant tiek skirtingi. Aš paskui, aš vat, pas mane suskirtamas su žmona. Ne, man, nu, aš neniurzga, bet, nu, pažiūrėt, kaip jinai džiaugiasi ir aš nelaimingas. Tai įsivaizduokite, kaip įdomiai. Genetiškai pas mus gali būti užprogramuota, kad aš džiaugiuosi, pavyzdžiui, iš 10 balų, iš 10, ne, tik 5. Ir 5 pas mane, wow! Bet jeigu mano žmona 10, tai jos 10, nu nežinau, 10 kW, o pas mane 5 kW. Tai ašgi palyginus nesu laimingas. Bet iš tikrųjų aš maksimaliai laimingas, tik aš, nu, ne taip išreiškiu, nejaučiu tokio džiaugsmo, nors pagal savo unikalumą, aš maksimaliai laimingas. Ir žiūrėkit, kaip įdomiai, gali būti, kad žmogus kitas 7 balai, 7 kilovatai, o aš 5, aš laimingesnis. Nors atrodau, kad ne. Pagalvokit apie tai. Matot, kokie mes skirtingi. Todėl kartais problemų nėra. Yra mūsų nesuvokimas, kas yra kas. Viskas, draugai. Geras klausimas, ačiū. Pasidalinkite, pasimatysime kitur. Taip pat rašykite klausimus, aš visus peržiūriu. Surinksiu vėl, pravesim live. Nu ir kam trūksta žinių, rasit mokymus, paieškokit, paspaudinėkit, ateikit pas mane, tai pakeisiu su gyvenimu. Ačiū, gero vakaro. Iki.